Neišklystu, man dar nesakai. Sakai, viskas gerai. Na, tu galvoji apie tai, kad tai vyksta? Aš savo norėjau dar daugiau apie mamą pasišnekėti, bet nėra savo kažkaip laiko. Tu pasišnek. O turi tokius žmogus, kurio galėtum labai atvirai pasišnekėti? Anogija man apie mane paaiškės. Durnis! Tas kaip ir gyvenimas yra, tas bandymas suprasti, kas yra tikra, kas ne.